Vytauto didžiojo universiteto Kaune atkūrimo aktas. Mes, lietuvių mokslininkai, tiek gyvenantys savo tėvų žemėje, tiek už tėvynės ribų. 1989 metų, balandžio 26 dieną, susirinkę Kaune į mokslinę konferenciją, tautinę aukštosios mokyklos koncepciją Kauno universitetas, aptarėme Lietuvos mokyklos ateitį. Laikydami didžiausią malonę ir savo gyvenimo tikslu, galimybę tarnauti Lietuvai ir jo žmonėms, nesvarbu, kuriame krašte gyventume ir kokią kalbą kalbėtume, esame pasiryžę šiuo lemtingu tautos istorijai metu vieningai stoti naujos Lietuvos tarnybą. Todėl, aptarę konferencijoje išsakytas mintis ir pasiūlymus, bejausdami viso pasaulio lietuvių lūkesčius, šiuo aktu skelbėme atkuriantis Kauno Vytauto didžiojo universitetą, kaip nepriklausoma ir politiškai neužsiengažavusią aukštąją mokyklą. Žengdami pirmą žingsnį įkūnijant šią valią gyvenimą, skelbėme įkuriantis Kaune pasaulio lietuvių kultūros mokslo ir švietimo centrą, kaip vieną iš Kauno Vytauto didžiojo universiteto mokslinių studijų institutų. Šiuo aktu kartu reiškime savo valią ir viltį, kad pasaulio lietuvių kultūros mokslo ir švietimo centras ir Vytauto didžiojo universitetas bus tiltas, jungiantis tautos išeivyje su broliais ir sesėmis tėvynėje. Kviečiame visus Lietuvos žmonės talpinti šiame darbe. Pasirašo mokslinės konferencijos tautinė aukštosios mokyklos koncepcija Kauno universitetas dalyviai. Tai štai yra projektas. Kaip reikėtų švęsti jubiliejų 30 metį? Tai... Savaitę nepadaryti paskaitų, nu, tada gal visas ir Kaunas, ar Lietuva švęstų, bet o jei rimtai, tai, na, žinoma, bus formali dalis vadų aktus, vadovų didžioji salė, bet manyčiau, norėtųs kokios neformalaus renginio, kokių dėstytojų, studentų diskusijos. Labai norėčiau daugiau diskusijų. Tai galėtų būti diskusija būtent apie universiteto ateitį. Galėtų būti diskusija apie studentų įtraukimą į universiteto ateities vystymą. Ir aišku, turime nuostabių muzikantų savo muzikos akademiją Vytauto didžiojo. Galėtų jie prisidėti prie būtent tos
tos gražios progos ir ją paspalvinti savo talentais. Didžiausia šventė būtų, jeigu tos universiteto laisvės, autonomijos, nežinau, kolegiškumo, bendruomenės idėjos taptų gyvos. Krepšinio rungtynės mūsų VDU komanda kovėsi dėl pirmos vietos. Ir koks pagaliau rezultatas galia buvo? Buvo 108-106 rodas. Oho! Kaip nacionaliniai krepšinio lygoje Amerikos. Galbūt mes šito dar nesuvokėm, galbūt 30-metis ar apskritai šita trumpa, bet labai audringa istorija leistų prisiminti, koks didingas pats vaizdinys buvo, kokios buvo didelės viltis. Ir net jeigu dabar mes esam traiškomi šitos biurokratinės mašinos, vis tiek, nuo metu tie vaizdiniai ir tai, ką pavyko padaryti per 10 metų, tai yra kažkas fantastiško. Kad tai tikrai stebuklas, ypač jeigu vertinsime atkūrimo spartą. 89-ųjų kovo pabaiga išrenkama atkūrimoji taryba. Balandžio 28 diena Lietuvos ir išeivijos mokslininkų konferencijoje priimamas universiteto atkūrimo aktas. Liepos 3 jisai priimamas kaip tuometinės Lietuvos įstatymas, kuriuo atkuriamas Vytauto didžiojo universitetas. Na ir pagaliau Liepos 10 diena ministrų taryba įregistruoja universiteto laikinąjį statutą, o lygiagrečiai jau vyksta priėmimas į pirmąjį kursą. Visa valstybė, visa Lietuvos visuomenė, tauta buvo tokiam, na, ypatingai specifiniai būsinai, kuri gali pasikartoti turbūt nedažniau kaip vieną kartą per 100 metų. Tai tada tuo metu padaryti didelius darbus buvo labai lengva. Tai buvo pirmasis savarankiškas universitetas tuometinėje Sovietų Sąjungoje. 1989-aisiais įvyko Čikagoje. Vyko mokslo ir kūrybos simpozijumas, jį turėjo progą atvykti virš 100 mokslininkų iš Lietuvos, kadangi jau buvo sąjūdis prasidėjęs. Ir tai buvo ypatingai svarbus momentas man surasti Amerikoje gyvenančių lietuvių mokslininkų, ir Kanadoje, ir net ir Australijoje, kurie sutiktų įsijungti Vytauto didžiojo universiteto atkūrimą. Ir kai mūsų atkūriamasis senatas galutinai susidėjo iš 48 Lietuvos mokslininkų ir profesorių ir 48 iš užsienio. Jungtinėse Amerikos valstybėse privačių universitetų ir valstybinių universitetų yra toks skirtumas. Privatos universitetai, jeigu subsidijos neviršyje 50%, jie yra ir privatų. Jeigu viršyje virš 50-51, tada valstybė turi pasiūsti į priėmimo komisijas, į visus komisijas valstybės atstovus. Tai įdomu, ar čia nenumatoma subsidijų dydis. Aš irgi tada atsakysiu taip, kaip yra numatyta mokslo ir studijų įstatymė, kadangi to įstatymu, kaip Lietuvos Respublikos įstatymu, mes turėsim vadovautis ir kaip pas mūsų universitete lygiai tas pats principas yra išlaikomas. Reiškia, mokslo ir studijų įstatyme yra pasakyta tai. Jeigu įstaiga gauna šitą išskirtinį statusą,
tai jinai gauna vadinamą bazinį valstybinį finansavimą. Atkuriamąją tarybą tai rinko Kauno miesto profesoriai ir mokslo daktarai. Ir tik vėliau į šitos procesus labai aktyviai įsijungė Lietuvos mokslo akademija, jinai palaikė atkūrimo procesą. Ir jeigu pažiūrėsime į pirmąjį atkuriamąjį senatą, tai didelė dalis Lietuvos senato dalies mokslininkų buvo išrinkti būtent iš Lietuvos mokslo akademijos institutų. Ir pagrindai tai beveik visi tuo metu žymiausi Lietuvos humanitarai. Švietimo filosofija Amerikos aukštosiose mokyklose yra, kad labai svarbu studentus paruošti su bendruoju universitetiniu išsilavinimu, nes pasaulis kinta greičiau ir greičiau, ir viena specialybė išmokus gali jį tapti nebereikalinga arba žymiai mažiau reikalinga. Todėl aš atsivežiau Harvardo universiteto Amerikoje paruoštą planą, kurį naudojo bendram išsilavinimui. Žinoma, jį reikėjo pritaikyti prie aplinkybių, bet mintis ta, ir iš tikrųjų pavadinimas to bendro išsilavinimo yra paveldėtas iš senovės, artes liberales. Pavyzdžiui, mūsų pirmajam statutė, kurį priėmėme 90 metų gruodžio pabaigoje, ten aplamai nėra žodžio specialistas. Universiteto misija ne specialistus rengti, o universiteto misija yra rengti absolventus, kurie pasižymi humanitarinę kultūrą, dvasingumo, kūrybiškumo. Universitetas buvo labai tarpdisciplininis iš karto ir tai suformavo tokią labai bendrų tikslų siekiančią, persipinusią tarpusavyje bendruomenę, kada kiekvienas iš tiek studentai, tiek dėstytojai priklauso vienu metu keliem padaliniam, keliuose dirba ir tai labai, labai sustiprino tą bendruomenę ir čia yra didžiausia Vytauto didžiojo universiteto stiprybė ir tai iš esmės ir yra Vytauto didžiojo universitetas. Buvo planuojama metais vėliau universitetą atkurti. Ir jeigu dabar iš šios dienos perspektyvos pažiūrėti, jeigu mes būtume suvėlavę, nu metus gal net jeigu du, tikrai nebūtume atkūrę universiteto. Pirmiausia, galbūt labai padėjo išeivijos lietuviai, dėstytojai, profesoriai. Jau nuo pačios pirmosios semestro jau buvo keletas atvyko ir dėstė. Aš žinau, filosofijos, politinių mokslų ir kitų, ir paskui atsirado ir toliau. Tačiau tau neužtenka. Jau antras buvo kreiptasis į Lietuvos mokslininkus. Labai padėjo lietuvių literatūros ir kalbos ir istorijos institutai. Tiesiog, kad dirbti atėjo, kai kurie net persikėlė. Buvo steigiamas Sąjūdžio iniciatyvinė grupė. Tai ten jau buvo pradėta iš karto kalbėti, kad vot mes prisidėsim prie universiteto. Ir Sąjūdžio iniciatyvinės grupės pirmininkas Karoblis Antanas. Jis buvo vienas iš tų juodadarbių organizuojant universitetą. Ir kai buvo priimtas įstatymas dėl universiteto, tai Viljamas akademikas, jis buvo energetikos institutas direktorius, jis buvo rektorius, bet rektorius visuomeniniais pagrindais. O Karoblis, kadangi jis tik docentas buvo, tai jis buvo prorektorius. Aktas paskelbtas 28 birželio gale Liepos mėnesį pradedam, paskelbėm studentų priėmimą. Jokiuose finansiniuose planuose, jokios įstaigos, jokie finansai nenumatyti. Ir čia tas pirmieji metai turbūt, nors nežiūrint, atsirado norinčių padėti ir buvo tikrai nemaža parama iš nu, to laiku negalima sakyti privačių, nes privačių nebuvo įstaigų.
norint būti vakarietiškas, reikia į vakarus. Todėl aš kiek galint greičiau susipažinau, aplankiau Norvegijos keletą universitetų, Danijos, Amerikoje, žinoma, tik tai aš buvau Čikagoje, Toronte, Montrealyje. Buvo tikslas, pirmiausia, atrasti, kad jie galbūt suteiktų stipendiją studentams, mes pasiūstim ten studijuoti, kadangi vien tik Lietuvoje neužtenka, mano nuomonė buvo. Antras dalykas, vizituojančių profesorių. Mums reikėjo išgyventi situaciją beveik tokią pačią, kokią išgyveno rytiniai vokiečiai, kada jų universitetų visą personalą praktiškai paėmė ir pakeitė vakariečiais. Visą. Taip pat su tam tikrom žalom. Mūsų alternatyvos buvo prastesnės, mes neturėjom vakarų Lietuvos. Mes turėjom vakarų diasporą, bet jinai vis tiek negalėjo būti tokio masto ir nebuvo valstybiniu mastu šitaip įgyvendinama ta kaita, kokia buvo vokiečiuose. Tad Vytauto didžiojo universitetas buvo vienintelė oazė, į kurią sutekėjo vakarų diasporoje sukaupta išmintis. Nu, at vieninteliai tokie ir buvo. Aš atsimenu, kad buvo nustatomos kvotos, kiek reikia išleisti 5 metų absolventų kasmet. Ir tai buvo valstybės užsakymas ir valstybė paskui juos paskirdavo dirbti. Ir tokiu būdu visiškai tai netitiko akademiniam idealui, kuris buvo sukurtas vakarų pasaulį, kur universiteto uždavinys yra gabiausius jaunus žmonės paruošti ateitį, tobulint pasaulį, dirbant tyrimų darbą ir rengiant naujas kartas. Kaunas buvo toks pasidaręs grinai technokratinis miestas. Jokios humanitarės ir mane, pavyzdžiui, stebino, kaip Klaipėda, kadangi aš irgi susidūrės tam tikrą prasme, ten buvo kokia valdžia, ar balta, ar raudona, visoms rūpėjo universitetas. A Kaune, o to universitetas visiškai nerūpėjo. Kas ypatingai išlošė iš Vytauto didžiojo universiteto atsiradimo, tai Kaunas. Ir atsimenu, turbūt 10 metų, gal daugiau, gal kada buvo kūrimas pirmasis Kauno miesto prioritetų sąrašas. Pirmoji vieta buvo logistikos. Kaunas turi tapti logistikos centru. Po to dar kažkas ir toliau tik tai aukštasis mokslas. Niekas per daug nenorėjo turėti naujų konkurentų. Tuo labiau, kad jeigu mes vėl prisiminsim 89 metus, tuo metu Lietuva turėjo tik vieną universitetą, tai buvo Vilniaus universitetas. Kaune nebuvo universitetų, Kaune buvo aukštosios mokyklos, 2 institutai, tai buvo Kauno politechnikos ir Kauno medicinos. Dar buvo 2 akademijos, veterinarijos ir žemės ūkio. Ir atsiradimas naujos aukštosios mokyklos, nu, galbūt ne visiems buvo taip iš karto priimtinas. Pagrindinio to metų universiteto, Vilniaus universiteto rektorius, čia truputį anksčiau pasakęs, koks čia bus universitetas, jeigu prie kokios nors dar žinės prikalsim užrašą universitetą, tai nereiškia, kad bus universitetas. Aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų, kaip rašė mokslo ir studijų įstatymą, tai mano ir rektoriaus Kaminsko pastangoms tas, kas buvo įrašyta mūsų statute, kad kliuvo į Lietuvos įstatymą, o ne atvirkščiai. Tai reiškia, Lietuvos įstatymas įrašė akademinę laisvę dėl to, kad mes labai nuoširdžiai ir turbūt įtikinančiai prašėm, kad tas būtinai turi būti rašyta. To iš karto nebuvo. Ir kitaip sakant, aš galbūt negražu girtis, bet Lietuvos įstatymas paveldėjo tą iš mūsų, o ne priešingai. Ir aš manau, čia turbūt universitetas gali pasigirti tuo, kad Vilnius vis dėlto nebuvo įrašęs akademinės laisvės ir dabar dar neturi. Tas laikas buvo labai įdomus. Labai teisingas ir labai klastingas laikas. Tai teisingas todėl, kad atkurtas buvo universitetas, kuriame visa mūsų
modernioji inteligencija buvo išugdyta, o klastingas tai, kad aplinkui buvo labai daug žmonių, kurie daug kuo netikėjo ir įtakojo mus, kad ir mes netikėtume. Tai kai kurie tai klastai pasidavė, kai kurie atsilaikė. Ir šiandien, jeigu mes galim didžiuotis Lietuvos universitetais, jau ne vieno universiteto, bet eilė, tai vis tiek šaknis yra Vytauto didžiojo universitetas. Pasitikėjimas jau ypatingai jaunų žmonių pirmų laidų mūsų kolegų stojant į universitetą buvo besąlygiškas. Jie nestojo į kažkokią tai konkrečią vietą pastatą. Jie rinkosi universitetą kaip kažką daugiau nei veiksmas, daugiau mintymas, mąstymas, susivokimas ir daug kas susivokė. Rektoriai, kurie dirbo, kaip sakant, vedė laivą, profesoriai ir iš anos pusės žemės, ir iš tos pusės. Tai buvo toks laikas, kada ir studentai buvo kažkokie, lyg iš kitur atėję. Jie turėjo kitokį mąstymą jau tada. Taip atrodo, kas būtų nukirtęs tuose jaunuose žmonėse, tą tarybinį laikotarpį ir dar nepriklyjavęs to naujo laikotarpio. Ir toj sandoroj mes visi ir buvom. Tai dramatiška labai sandora. Pareikalavusi iš daug ko ir tokios vidinės atsakomybės ir fantazijos ir improvizacijos. Buvo labai sunkus pirmieji, antrieji metai ir finansiniai ir taip. Universitetas buvo sunkios sąlygos labai. Daug nieko nebuvo, nieks panašiai. Pavyzdžiui, trūko auditorijų, trūko bendrabučių, trūko visų ir maisto ir kitų dalykų. Ir be to, dar kurį laiką, pavyzdžiui, buvo neišmokamos algos. 2 mėnesius, ne 3 mėnesius. Niekas nesiskundė. Be jokių pretenzijų, be jokių kažkokių tai nepasitenkinimo. Gal kėdės nėra, gal jinai palūžus, gal nėra laboratorijos ar nėra auditorijos. Mesgi buvom ten, kas mums davė atliekamą nereikalingą erdvę ir taip toliau. Mes nuo to pradėjom. Aš jau atvažiavau čia su labai didžiuliais lūkesčiais, nes prieš tai studijavau kitose universitetuose ir važiavau čia su didelėm viltim. Tai, na, kaip visada, viltis vienos pasiteisina, kitos nepasiteisina, bet iš esmės tai aš manau, kad didžioji dalis pasiteisino mano vilčių ir lūkesčių, kad iš tiesų ta Harvardo universiteto įkvėpta dvasia, aš ją čia radau. Radau čia kitokius santykius tarp dėstytojų ir studentų. Labai manau, kad jie yra vertingi ir juos reikia puoselėti. 8 gal krepšininkai mes stojom pirmą kursiai ir tokie, tada buvo ta pirma mintis, kad darom komandą, kur atseit kaip Amerikoje, kad tu gali ir sportuoti, ir mokytis, ir paskui rinktis jau ar toliau sportuoti profesionaliai, ar eit savo mokslo kryptim kažkokia. Tai buvo pirmi metai ir tas visas draivas, tas labiausiai ir įstrigęs turbūt. Semestras susidarytų iš 14 grinai paskutinių valandų. Visada kažkau savo.
tu kartą ryškį daugumą. Visiems buvo aišku, ko nereikia ir ko reikia, bet ne detaliai. Tai tas tokia stebino labai, kad detaliai dar niekas nesutvarkyta, niekas nepasakyta, programų dar nėra, bet visiems aišku, kad čia jau bus ir vat eisim į tą pusę. Tai vat man tas taip toks įspūdis buvo. Dėščiau, buvau pasiruošęs dėstyti prancūzų. Nu, aišku, aš čia pasiteiravau, tai ką čia dabar reiktų man dėstyti? Nu, tai ką nori, tai tą ir dėstyti. Iš kitą prasme, kad nebuvo, ir tos, nemačiau, aš tada nemačiau nei tos visumos. Buvo žmonės čia ir ten, kur jie visi dirbo universitetui, reiškia. Ir kažkaip jam pavyko, bet programinės visumos aš nematau. Tai dėsčiau, pavyzdžiui, anglistėm, magistrantėm, tai susiradau kokį literatūros tekstą ir mes ten nagrinėjom ir mums visom buvo labai įdomu. Tai reikėjo improvizuoti. Šviesios atminties Kazimieras Almenas, jisai man pasiūlė redaguoti, iš dalies versti iš anglų kalbos brolių Vonnegutų ekonomikos vadovėlius, mikroekonomika ir makroekonomika. Beje, tai buvo pats pirmasis vadovėlis nepriklausomybės pirmaisiais metais, kuris buvo išleistas lietuvių kalba, mums dirbant drauge. Ir beje, jisai buvo pirmas, kuris gavęs teises autorių išleisti. Tai mes išties pradėjom nuo tokio leidimo, vėliau leidom įvairias paskaitas, paskaitų konspektus. Taigi toks, mes nuo pačių pradžių buvom užsidavę tą nuostatą, kad jeigu ir forma yra ar Harvardo, ar kito universiteto, tai ir turinys turi būti atitinkamas. Aš pati esu čia nuo pat pradžių ir aš puikiai atsimenu tą begalinį entuziazmą ir kartais na, iki tokių dabar atrodo na, laisvų ir beprotiškų paskaitų, kai pavyzdžiui iš kažkur atsiranda dėstytoja amerikietė indėnė, kuri staiga dėsto paskaitą visiems humanitarinių fakulteto studentams apie vieną indėnų gentį Jungtinių valstijų teritorijoje dabartinėje. Ir aš pati ten nuėjau, ir studentai ir juokėsi, ir jiems įdomu ir linksma, ir kartu galbūt tai atrodo visiškai beprotiška, nes tai netelpa į jokias lenteles, į kurias mes esam suvaryti dabar, ir į jokias programas. Bet tai buvo na, laisvės išraiška, tai buvo ieškojimo išraiška. Man universitetas tai yra dvasios draugų susirinkimas, kur mes ir mokomėms, ir ugdome, ir tyrėme vienu metu. Ir universitetas būtinai yra autonomija, tas, kas nepriklauso nuo administracinės biurokratijos ar nepriklauso nuo kitokio valdžios aparato. Autonomija tai nėra paprastas toks dalykas. Autonomiją reikia, žinoma, apginti, sukurti ir autonomijai nereikalinga per nelyg didelė cenzūra. Dvasingi žmonės patys save apriboja, suranda saiką ir matą ir nereikia, kad valdžios aparatas nurodytų, ką reikėtų tirti ir kokiu dvasingu ar nedvasingu būti. Vertybių apmąstymas dažnai išeina iš mados, kadangi pernelyg filosofinis, arba žmonės sako, žinai, pamastysim apie tai vėliau, bet vis dėl to, nesant vertybių, mes prarandam pagrindą. O vertybės – ištikimybė, teisingumas, solidarumas, subsidiarumas, pagaliau savęs dovana, auka dėl kito – tai vis dalykai, kurie yra aukščiausia žmogaus gebėjimų ir pasiekimų išraiška. Kas svarbiausia, kad universitetinė tradicija buvo perkelta iš Lietuvos. Lietuvoje jį buvo labai naikinama, o tuo tarpu užsienį mes
atkūrėm korporacijas ir aš persikėlus į Ameriką, paskui mes pradėjom labai aktyviai ieškoti narių ir štai Ilinojaus universitete Urbanoj studijavo apie 100 lietuvių studentų, iš kurių beveik pusė priklausė akademiniam skautų sąjūdžiui, kuris susidėjo iš korporacijos Vytis, kurios juos aš čia nešiauju, ir iš akademinės skaučių draugovės. Ir vienas iš tų reikalavimų buvo duoti iškilmingą pasižadėjimą, kad visą gyvenimą rūpinsiuosi Lietuvos atkūrimo, grįžimo į tautų šeimą reikalais. Aišku, kad universitetas savo atkūrimu buvo pirmoji, turbūt, ta džiaugsmingiausioji laisvės kregždė, kuri pranašavo mums tėvynės laisvės atkūrimą. Ir štai jo įsikūrimas buvo nepaprasta dovana Lietuvai, kadangi tikrai vakarų pasaulis žengė į mūsų kraštą su universitetu. Valstybės vienas iš labai svarbių sudėdamųjų dalių yra universitetas, nes ji yra laisvos minties laboratorija. Dabar, kai prisimenu, atmintį iškyla keli tokie labai ryškus epizodai. Pirmi mūsų namai Laisvės alėja. Atviras langas, pavasaris, paskaita, kaukši moteriški bateliai į grindinį. Prie fontano groja pirmasis Kauno gatvės muzikantas ponas Jonas. Ir sėdi studentai, kurie jau kai kurie yra baigę kitus universitetus. Atėję kažko kito. Kitas epizodas, mes su tais pačiais studentais iš Daukanto rūmų iškraustom Lenino raštus ir TSKP istorijų tomus. Ruošiam vietą VDU bibliotekai. Taip, mano du kolegos kaip tik tuo metu ėjo į pensiją, tai sakau, duokit man visą savo biblioteką. Tai mes sudėjome, reiškia, į dėžes, nuvežėme į Klyvlendą ir tas čia galų gale laivu atplaukė. Tai va tokių buvo, taip. Šiuo metu dar nėra tų vadovėlių. Ir nežinau, ar jie labai greitai bus. Nors mes galime užduoti studentams daug papildomo laiko skaityti, po pamokų vis tiek su literatūra yra tragiška situacija. Daug ypatingai visose srityse, bet aš manau ypatingai tose srityse, kur nėra tų vadovėlių rusų kalba. Ir ypatingai tose humanitariniuose dalykuose, kurie nebuvo Lietuvoje dėstomi. Ir aš manau, kad yra dabar labai būtina, kad būtų didesnė galimybė profesoriai būti su studentais klasėje. Po to tuose pačiuose rūmuose budim naktį sausio 14.91. Saugom radio ir televizijos pastatą ant stogo, vėlgi su studentais. Taigi ta pati pradžia, jinai buvo unikali tuo, kad visi kartu atkūrėm, visi kartu dirbom ir buvo labai betarpiški, labai draugiški, na ir gal dėl to, kad ir amžiaus buvo kitas santykis, buvom labai arti, bet šito mums labai pavydėjo kiti universitetai, studentai. Tai vat, mano ta intimi patirtis su Vytauto didžiojo universitetu kaip tik yra atsinešta iš mano studentavimo laikų ir aš manau, kad tuo metu susidariau nuomonę, kad Vytauto didžiojo universiteto žmonės turi išskirtinį dalykų. Ir vienas iš tokių bruožų yra tai, kad yra stiprus identiteto jausmas. Nes galbūt tai, kad universitetas buvo neseniai kurtas, atkurtas ir daugelis žmonių yra prisilietę vienai per kitai prie universiteto atkūrimo, sukūrė tą tokį stiprų identiteto jausmą. Bet aš noriu dar vieną labai svarbų dalyką pasakyti, iš vis apie universitetą. Tai yra uždara, izoliuota, nepriklausoma, unikali erdvė, į kurią niekas negali kesintis.
Bet jinai neįmanoma, jeigu nėra aplinkos, jeigu nėra visuomenės, brandžios, jeigu nėra institucijų valstybei, universitetas tada tampa iš vis nereikalingas. Bet jeigu jis yra, tai gerbėmieji, visi aplink esantis, turite šitą erdvę žiūrėti kaip į na, tokią uždarą erdvę, reiškia, į kurią negali net įeiti milicija. Turime universiteto statutą, paremtą mokslo ir studijų įstatymu, kuris užtikrina akademinę sąžinės laisvę visiems universiteto dėstytojams ir darbuotojams ir studentams ir universiteto autonomiją. Pagrindinės studijas lanko 960 studentų 8 fakultetuose. Veikia bendra 2 metų humanitarinė ir tautinė programa, kurią išeina visų specialybių studentai. Anglų kalbą studijuoja visi. Dar 6 užsienio kalbas dauguma pasirenka bent 2, o kartais ir 3. Visi privalo taip pat susipažinti ir su kompiuterio vartojimu. Dar tik šį mėnesį pradėjome doktorantūros studijas 8 srityse. Į jas įstojo apie 70 doktorantų, būsimųjų 21 amžiaus Lietuvos universitetų profesorių ir mokslo institutų mokslininkų. Vytauto didžiojo universitetas man tiesiog buvo kaip instrumentas toliau siekti ir pasiekti tų tikslų arba tų įgyveninti tas fantazijas, kurios aš užsibrėžiau ganėtinai būdamas dar mažas. Tai galiausiai taip ir įvyko. Aš baigiau Vytauto didžiojo universitetą, po to išvažiavau studijuoti Sorboną. Studijavau Sorbonai, dar susipažinau su kitais universitetais ir panašiai. Bet galiu pasakyti, kad Vytauto didžiojo universitete aš sutikau iš tikrųjų 3 geriausius dėstytojus, kokius aš iš visose universitetuose esu sutikęs. Mokymosi procesas, kada studentas galėjo pats registruotis į dalykus, kada galėjo įgyti ne vieną specialybę, o keletą, kada pats atsakingas buvo už savo grafiką, kada buvo akcentuojami tokie dalykai kaip akademinis sąžiningumas. Man baigusiam sovietinę mokyklą, tai toks naujas principas buvo ir buvo labai įdomu ir beje aš jo laikiausi. Ir niekada nenusirašinėjau. Mane tai, kad pasitikėjo ir kad atsirado toks akademinis sąžiningumo principas ir sako, va, jūs būkit sąžiningi, yra toks principas, galit jo vadovautis, jeigu norit. Mane tai sumotyvavo iš tikrųjų ir aš nenusirašinėjau. Visą studijavimo laikotarpį aš niekada nenusirašinėjau. Tokia labai keista vieta, kur yra pilna įdomių žmonių, keistų žmonių, smalsuolių, tokių keistuolių, filosofų ir kitų atradėjų, kurie nežinia ko susirinka, bet iš tikrųjų tame ir grožis, kad jie yra nesuinteresuoto susirinkimo žmonės. Puikiai atsimenu, kai aš atėjau į universitetą 97 metais, stovėjo katedroje stalas ir jame buvo 3 stalčiai. Katedros vedėjas išėmė iš vieno iš stalčių viską, kas ten buvo, pasakė, Liudai Mažylis, šitas stalčius dabar tavo. O šalia buvo Norvegoje, jeigu neklystų, dovanotų kompiuterių klasė, kurią naudodavomės visi, bakalaurai, magistrai ir dėstytojai taip pat. Tai kol nėra magistro arba dėstytojo, tai katedros administratorė leidžia bakalauriams naudotis kompiuteriais taip, kaip nori. Įeina dėstytojas, pastebi, kad ten jie žaisdavo tokius karo žaidimus, tarp kitko, na, bet politologams, sakyčiau, gal to ir reikia. Va, o tada, reiškia, jeigu įeina magistras, tai pirmas, kuris šalia turi tuoj pat atsistotų užleisti jau vyresniajam. Man įstrigo vienas faktas ir man atrodo, man labai pasisekė, kad mes turėjom fantastišką skaityklą Donelaičio gatvės rūmuose. Tai didžiulė šviesi erdvė, skirta knygoms, studijoms ir ten taip pat paliko labai didelį įspūdį, kad tuo metu tai tikriausiai buvo didžiausia ir moderniausia kompiuterių klasė, kuri labai palengvino mums studentams gyvenimą. Ir tuo pačiu taip pat labai didelį ir įspūdingą erdvę. Studentai mėgo ateiti mano paskaitas, nors būdavo tokių keistų visokių nutikimo. Kai kas gerdavo alų per paskaitas ir kada sudrausdavo, tai sakydavo, dėstytojau, gal ir jūs norite paragauti. Buvo alpstančių per paskaitas. Na, aš nemanau, kad nuo mano paskaitų paskui paaiškėdavo, kad tai jaunos mamos būsimas.
bet matyt sujudindavom per muzikos istoriją, per meno istoriją, kurią aš dėsčiau, per lietuvių kultūros istoriją, sujudindavom kažkokias jausmus gilesnius tuose jaunose žmonėse. Mūsų nėra tas labai išpopuliarinta, tas alumni ta veikla, bet man tai vis tiek kažkai susitinku kažką tai ir pasako, kad baigęs Vytauto didžiojo universitetą, tai yra, kaip sakau, kažkoks tai draugas, brolis, kažkoks ryšys vis tiek universitetinis yra ir jaučiu tam žmogui, kad kažkokį tą patį kelią esam praėję. Tai buvo toks didžiulis lūžis, kurį teko išgyventi, nes atėjus iš tos anos sistemos, kur... Na, vis tiek nei pagarbos, o čia į tave kreipiasi vardu. Sako, labas, Jūrat, žinai. Gal tu ką nors turi kant sugalvoti, pasiūlyti. Tai buvo kitas pasaulis. Iš tiesų, aš kartais net galvoju, kad laisvė arba laisva Lietuva man yra universitetas. Būdamas VDU nariu, jaučiuosi kaip bendruomenės narys. Aš jaučiuosi, kad aš labai daug mokausi. Mokausi iš savo kolegų, įskaitant studentus. Įskaitant socialinius partnerius ir manau, kad tai yra labai labai svarbu universitetui. Neskaitant visų įprastų, sakykime, akademiją apibrėžiančių dalykų. Išgirdau vieną kartą prorektorės frazę, dar tik besikuriant pirmajam pastate, kažkas turėjo atnešti kažkokius tai fotelius ir jų neneša. Ir jinai atsidariusi duris sako, ten, nežinau, ar Birutė, ar Onutė, kur tie krėslai, juk studentai taip pat žmonės. Ir aš tada taip suklusau, nes iš tiesų, kaip pagalvojau, kaip mes laukdavom studento, tai laukdavom dėstytojo savo prie auditorijų po 3 valandas atsirėmė į sieną, niekas mums kėdės nepasiūlydavo ir niekas nepasakytų, gal jūs esat irgi žmonės ir taip ilgai negerai laukti. Mes tą universitetą kuriam kam? Mano atsakymas, mes tą universitetą atkuriam lietuvių tautai. Kur? Kur ta tauta? Ta tauta visam pasaulyje. Mes kuriam, atkuriam tą universitetą Lietuvai. Atvažiavo į Lietuvą Baškauskaitė pristatinėti universitetą ir nors galvojau apie KTU, bet taip papasakojo, kad atsidūriau VDU ir iš tikro galvoju, kad pasisekė man, nes pakliuvau į tikrą universitetą. Universitetas bando sutaikyti 4 prieštaravimus. Tai yra mūsų proto raidos, į kuriam daugiausia skiriama dėmesio, bet taip pat ir mūsų vaizduotės plėtros, kuriam kartais mažiau skiriama dėmesio. Tačiau Vytauto didžiojo universitete yra du menų fakultetai ir apskritai daug menininkų ir šitai vaizduotėje skiriama pakankamai dėmesio. Galų gale humanistika, humanitariniai mokslai taip pat netoli yra nuo vaizduotės. Trečiasis elementas yra emocijos, mūsų emocionalusis gyvenimas. Meilė, neapykanta, narsumas, tvirtumas, kartais baimė. Emocionalus gyvenimas nei kiek nemažiau svarbus žmogaus likimui. Universitetas tai vieta, kur tas emocionalus gyvenimas galėtų pasireikšti ir gali pasireikšti. Ir ne tik menuose. Menuose dažniausia teatro, pavyzdžiui, dažniausia mes parodome daug emocingumo. Tačiau kaip tą emocingumą vertinti ir kaip jį įtvirtinti, neretai nebūna neaišku. Vis dėlto ta autonomija, ta draugystė ir šitas pasitikėjimas, apie kurį kalbėjau, palieka vietos ir mūsų romantiniai meilė ir prisirišimui. Ir tas bičiuliavimas, apie kurį išnekėjau, taip pat yra mūsų emocinio gyvenimo dalis. Tačiau konkurencija ir tai, ką mes vadiname proto dominavimu, išstumia kartais emocingumą, išstumia taip pat ir vaizduotę, kurią netaip lengva subrandinti, ypatingai menišką ir priimtiną, įtikinamą kitiems.
kiek vėliau, kai universitetas pradėjo aukti, mes jau, na taip, mažiau bendrai visi kartu ką nors darėme, užsidarėme fakultetuose daugiau. Ir gyvenimas vyko čia. Bet aš vėl prisimenu kolegas, kurių jau nebėra VDU, tai Gintaro Beresnevičiaus paskaitas, Tomo Sodeikos, Leono Gudaičio, Leonido Donskio ir juos apsuptų studentų po paskaitų, kaip spiečius, sekdavo iš paskos ir vėl bendraudavom. Na, mes daugiau jau perėjom į dėstytojų bendrystę ir pasižymėjom išskirtiniais klubais, tokiais kaip Mauko klubas. Maukas vadinamas, muitinės, akademinis klubas. Jis labai daug davė ir ten nebuvo hierarchinių ryšių, profesūra, doktorantai ir net, kaip čia sakyt, aktyvesni magistrantai ateidavo ir buvo bendravimas ir tai va universiteto dvasia, bet ilgainiui jinai universitetui plečiantis. Stiprėjant biurokratiniui pradui Lietuvos aukštojo mokslo politikoje ir administravime, kuo toliau, tuo labiau geso čia. Taip jau susiklostė ta lietuviška aukštojo mokslo valdymo, administravimo sistema, kad jinai, ypač po krepšelių įvedimo, vertė universitetus pritraukti kiek įmanoma daugiau studentų, nes finansavimas su tuo susietas ir tai viena iš didžiųjų turbūt klaidų, kuri pridarė bėdos ir kokybei. O pridėjus dar demografijos problemas, tai iššaukė ir tam tikrą nesveiką jau universitetų konkurenciją ar net kai kur tokia jau peraugančia į vos ne į atvirą konfrontaciją. Ir visi šitie procesai jie neigiamai veikia visą aukštą į mokslą. Pasižiūrėti ten į ministerijos tos klerkus ir jųjų kredencialus ir tu matai, kaip greitai kūrėsi, ypač už Europos Sąjungos pinigus, visokios parazituojančios, nekonstitucinės, akademinės laisvės ir universiteto autonomijos principus žaidžiančios įstaigos, ypatingai tokia mosta. Tai ten pasižiūri sąrašą žmonių, pasigūglini, ką reiškia, pasiklausai, ką kalba ir supranti, kad ten deja su protu nieko bendro neturi. O galios demonstratyvumas ypatingas. Čia vėl freudizmui reikia reikštis toj vietoj. O kitoje pusėje buvome mes patys. Kitaip sakant, didumą mūsų pačių bendruomenės žmonių irgi tik paviršutiniškai galėjo suvokti, ką tas reiškia toks individualizuotas artes liberales, humanistikos ir tiksliųjų susidrausminančių kažkokių tai disciplinų spektras. Švietimo biurokratai priverčia mus prisiderinti prie tam tikrų taisyklių. Man rodo, su universitetu bėda yra ta, kad jie stengiasi prisitaikyti ir išgyventi, kad jie, na, neoponuoja tom savo prigimtiniam, dėl prigimtinių savo teisių, dėl teisės būti laisvam ir kūrybiškam. Ir šiuo požiūriu, man atrodo, kad, na, tas mūsų tradicinis universitetas, jo koncepcija, na, jį pranyksta. Ir klausimas tada, kokia ta universitetų vieta ir šiuo atveju vėlgi VDU vieta, kokia jo misija ateičiai, ką mes pasakysime naujo. Ar apskritai universitetai dar gali šiandien pasakyti ką nors naujo? Kuo toliau, tuo labiau darėsi neaiškiai ir kokiagi pagaliau to universiteto paskirtis. Dabar aptarnauti verslą. Kokį verslą? Nacionaliniu mastu, globaliu mastu, tarptautiniu mastu, konkuruojant bendrai Europos mokslo studijų erdvė, bet vėl neoliberalus, ekonomistinis ar monetaristinis globalizmas tas ribas nutrina, tai būtų ir gerai, bet visa bėda, kad čia vadinama konkurencija yra, kurioje principai, pagal kuriuos
laimi stipriausi ir visą laiką pralaimi silpniausi. Tai kurti kažkokią bendrą, stabilią, darnę aplinką ir tarp universitetų konkurencijos, ir tarp universiteto santykių ir su verslu, ir apskritai su visuomenė darosi problemiška. Klausimas, ar mes gebėsime kažkaip pasispirti ir pasiūlyti naują paradigmą švietimui. Ar mes galėsime, na, sukurti kažkokią kitą vertę, ar ją atkurti, kuri pagaliau buvo universiteto vertė. Ar mes galėsime sukurti tą aplinką, kuri galėtų būti traktuojama kaip, na, jeigu prisimintume graikų filosofus agoros aplinką, ar ne, kur renkamės kalbėti ir diskutuoti, kur keliame dialogą, kur keliame klausimus, problemas. Ir kad atrastume tą galimybę dėlgi neskubėti. Dabar mes apskritai šiais laikais šioje visuomenėje skubame ir vėluojame netgi. Ir universitetuose mes išties labai dažnai mėginame spėti įvairius desnius ar mažesnius traukinius. Programos išpildymo, paskaitų išpildymo ir taip toliau. Ir atitinkamai tada tas vėlavimas, toks gal daugiau net mentalinis, nei fizinis, jis neleidžia mums dar įsipareigoti kažkam kitam. Būtent būti bendruomenė. Kritika ir kritinė erdvė, sakykime, yra norma. Tai yra norma. Ir kartais, tiesą sakant, kai išeini iš šitos aplinkos, patenki ypatingai į viešojo valdymo, viešo administravimo struktūros, na, nustembi, kaip taip yra, kaip taip gali būti, kad to nėra. Arba, na, bet tada atsiranda ir kitas dalykas. Žinot, ką duoda, va, taip asmeniškai jaučiu, nebejoju, kad ir kitiems, va tas lygiavertis bendravimas arba pagarbus bendravimas, jis išlaisvina ir duoda drąsą. Daugybės dalykų adekvačiai nesuvokiama. Kaip tvarkyti, kad universitetai, būdami, turėdami konstitucijos garantuotą autonomiją, neatrodytų, neveiktų patys savo, tik jiems suprantama linkme tarnautų visuomeniai, būtų konkurentabilų su kitų valstybių aukštosio mokyklom, bet principų pačių, kaip, kad tai veiktų, kas deklaruojama, nėra. Nu, koks konkurentabilumas universitetinių aukštųjų mokyklų Lietuvos su vakarų aukštosio mokyklom, kai mūsų pats universiteto modelis pagal struktūrą iš esmės liko sovietinis. Labai paradoksalu, kad universitetas, nors jis gyvena nevilties aplinkoje, pesimizmo aplinkoje, tačiau kartais atrodo, kad gali būti vienintelė optimizmo ir vilties sala. Sakyčiau, kad pastaruosius kelis metus, aš jau beveik dešimtmetį dirbu universitete, yra tai mėginama daryti, išties mėginama, jei negrįžti į 90-ųjų pradžią, turbūt to ir nereikėtų daryti, bet mėginama žiūrėti plačiau ir kurti universitetą, kuris nebūtų post-tarybinis, kaip nekurie, galbūt nereikėtų įvardinti konkrečiai, bet Lietuvoje tebe veikintis universitetai. Matant, kad artes liberales netaip jau sėkmingai veikia, dėl daugybės priežasčių ir pirmiausia administracinių ministerijos spaudimo priežasčių buvo pasiūlyti ir kiti variantai žinomi pasaulyje. Pirmiausia, taip vadinamos antrosios specialybės arba tada, kada jūs, pavyzdžiui, studijuojate ekonomiką, o kaip antrą specialybę pasirenkate, laisvai pasirenkate ar psichologiją ar filosofiją. Tai vienas sprendimas, kuris atvėrė didesnės galimybės. Ir kitas buvo sukurta, taip vadinama, akademija cum laudes arba atvira kolegija. Tai turėjo tapti erdvę, kūrybinė erdvė, kurioje susitinka dėstytojai,
pripažinti mokslininkai, pripažinti menininkai ir kita vertus studentai smalsus ir neįtelpantis į savo standartinės programos rėmus. Reiškia, dažniausiai su savo labai individualiu tyrimo projektu, su savo individualiais smalsumais, na, kurių nepatenkintų dabar ir galbūt gretutinių studijų programa, kuri vėlgi tam tikrą prasme labai specializuoja. Iš esmės, universitetas viduje sudarė galimybę savo studentams auginti tyrėją. This is, I think, one of the reasons why I came here, or one of the reasons why I was asked to come here by Leonidas Donskis, because he very much had this idea of turning VMU into this vibrant, liberal arts, open-minded university. Although he died 2 years ago, we still are continuing, you know, pursuing that goal. And I think in a way it's also his death gave us this obligation of trying to fulfill the things that he wanted to create. And I see VMU changing, it's getting more and more open-minded. But again, this is also very much stimulated by the students and by the multinationality of the students. I like it, I can say I like it. I had a few cultural shocks when I first came here to study. I don't know if it's the country or the university, but a few things are just very different. For example, organization. being German, it did not make any sense to me why at the beginning of the semester you would not yet know when your exams are going to be. Because in Germany, where I did my bachelor, you'd always know which days you're going to have which exams and what's going to happen and so on. And I missed a bit of structure here, to be honest. But all in all, I had some interesting lectures so far. I will be honest, the Vytautas Magnus University website was the one of the friendly website, and step by step it explained you what you have to do. And you are not struggling with the documentation, this bureaucracy stuff, as far as I know, and Lithuanians love the bureaucracy. So with friendly website and friendly international corporation, I started to study in Lithuania. And then I checked the quality of the studies. I chose the course International Commerce and Marketing, and it was one of the best course in East Europe. I said, why not? Aš atvažiavau prieš 10 metų, dar daugiau, dar būdamas studentu. Ir kaip studentas iškart pastebėjo didelį skirtumą tarp Italijos universitetų, Turino, iš kur aš atvažiavau, ir Kauno Vytauto didžio universitetų. Pas mus paprastai yra labai daug studentų auditorija, kokie porą šimtų mažiausiai. Prieiti prie dėstytojo neįmanoma. Dėstytojas sėdė kaip prie altorių. Ir negali eiti paklausti, nėra dialogo. O čia buvo visai kitaip, buvo nedaug studentų, dėstytojas bendrauja su jais. Galima net, kalbant apie erdvę, arčiau sėdėti ir tai yra ir psichologiškai visai kitaip. Jeigu tokioj solidžioj, aiškioj, modernybei, kada buvo tokie aiškus atskaitos taškai ir buvo aišku, kas yra demokratija, kas yra viešoji erdvė, kas yra tiesa, kas yra žmogaus teisės, kas yra žmogaus emancipacija, buvo aišku net ir kas yra universitetas su savo aiškia teritorija. Ilgainiui maišantis, atsirandant vis daugiau informacijos, atsirandant daug įvairesnių pagundų, manau, kad universitetas išėjo už savo ribų. Jisai tapo toks labai labilus, takus, jo teritorija viena vertus tapo tokia fragmentiškesnė, tapo punktyru, kuris mums leidžia išeiti į pasaulį, pasimti jo daug ir įvairaus. Tačiau, kaip sakau, tas punktyras mus per daug paleidžia. Punktyras mums neleidžia įsijausti ir suprasti, kas mes esame iš tiesų. Mes per daug dabar žiūrime į išorę. Mes per daug esame stimuliuojami tos informacijos, kuri mus pasiekia.
bet pernelyg mažai žiūrime į save, į vidų, į žmogų, kas mes esame ir koks yra tas mūsų naratyvas, kurį mes savyje auginam ir kurį savyje susikuria ir kuris mus tarsi leidžia mums savi organizuotis. Kadangi aš jau senai nebetikiu jokiom didelėm institucijom, man universitetas yra tik tai laisvų žmonių savotiška neformali federacija arba spiečius. Yra tiek universitetų vienoje aplinkoje, kiek yra dar savo laisvės, išminties, nepraradusios profesūros ir studijuoti geidžiančių studentų tarp to būrio keletas. Kitaip sakant, universitetas yra tam tikro tankio išsibarščiusios oazės. Ir tai manis toks yra ir toks, nu, galiu justi, Leonidas Donskis savo auditorijoje, tai yra universitetas. Visi kiti dalykai yra antraeiliai, trečiaeiliai ir ketvirtoseiliai. Tai man tas yra universitetas, kuo daugiau tokių žmonių susispietusių, negali sakyti susibūrusių, negali sakyti, kad jie yra kontoros įdarbinti ir sudėti į krūvą, bet tie, kurie iš tikrųjų savo gyvenimo prasme mato, mąstyklos formavime, čia Tomo Venslovos senas terminas, mąstyklos, mąstykla. Jame dėstė mano senelis, Medkris Leškauskas, jame studijavo mano tėvas ir mano motina, jie čia universitete susipažino ir susitokė, taip kad esu pats tiesioginis to universiteto vaisius, sakyčiau. Na, po to, kada universitetas buvo atkuriamas, pirmasis rektorius buvo Algirdas Avižienis. Mano toks artimiausias bičiulis emigracijoje. Laimės dovana, ne kaip laimės, bet kaip laimos dovana, kad aš šiandien čia galiu būti su jumis. Ar gali būti aukštasis mokslas, ar gali egzistuoti aukštasis mokslas be kovos? Be kovos dėl idėjų pirmiausia šita, be kovos dėl savo įsivaizduojamo vertybinio projekto. Na ir kada mes į šitą kovą dar įleidžiame ir labai technokratinį, biurokratinį žvilgsnį į aukštąjį mokslą, tai tada jau tampa ir kovos dėl išlikimo tam tikrą prasme šitą pavidalų. Dėl to taip, tai yra nuolatinė kova, bet kita vertus, kaip pagalvoji, švietimo sistemai nuolatinė kova yra labai natūralus būvis. Šita ir vargu, ar jį galėtų, ar apskritai šita bet koks intelektinis procesas įmanomas be kovos. Manyčiau, kad visuomenė ne visada supranta ir dėl to nebūtinai supranta, kad visuomenė nevertina švietimo ir išsilavinimo reikšmės arba nesuvokia iki galo, ką tai reiškia. Kita vertus, manyčiau, kad patys mokslininkai ir universiteto darbuotojai arba profesoriai pernelyg mažai eina į visuomenę ir per mažai diskutuoja tą, ką jie tiria, ką jie, apie ką jie masto, kokias idėjas jie generuoja. Dėl to aš manyčiau, kad viena iš universiteto misijų vis dėl to būtų ir savotiška idėjų reklama arba tų idėjų, kurios verda mūsų galvose, platinimas, populiarinimas. Aš galvoju, kad gal ne tiek visuomenė riboja, bet kiek tam tikra politika riboja universitetą. Nes universitetai šiandien yra kaip tokios ir biurokratinės mašinos. Iš vienos pusės, iš kitos pusės jie dažnai yra traktuojami ir kaip tam tikro verslo subjektai, kurie turi generuoti pinigus, kurie turi tarnauti darbo rinkai ir taip toliau. Tai man atrodo, tikrai šiais laikais universitetam yra sunku įgyvendinti tą jų tikrąją misiją, nes yra labai daug tų tokių didelę įtaką turinčių grupių ir verslo grupių ir pati ta švietimo politika, kuri yra tikrai pakankamai biurokratizuota ir
tai riboja universitetą. Mažiau tų tokių klišių, galbūt standartinių kalbėjimų apie kūrybinį mąstymą, apie kritinį mąstymą. Mes visi išmokė tas gražias klišes, bet jos realiai niekaip praktikoje nesispindi. Mes net nežinome, ką reiškia kūrybinis mąstymas. Nes greitai sukursime taisyklės, kaip reikia kūrybiškai mąstyti, nes šiandien jau sukurtos taisyklės apie gerą mokytoją ir daug komisijų tam pristeigta. Tai kūrybingumas yra tas, kad tu leidi žmogui išeiti ir atsiversti gal knygą ir žurnalą ir neverti jo rytoj termino išpildyti lentelį kažkokiai. Tai man rodos, tai yra prasmė. O ar VDU susijungia su kitais dviem universitetais galėtų atrasti savo kelią? Aš manau, būdama optimistė, taip, todėl kad yra... Galbūt nereikėtų sekti tą mintimį, kad jeigu tu negali greitai pakeisti taisyklių, tu turi prisitaikyti. Aš manau, kad visada yra alternatyva. Ir universitetas yra apie alternatyvas. Ir VDU buvo, mes stengiamės būti ir kalbėti apie tas alternatyvas, kad yra trečias kelias. Jų būna ir dar daugiau. Aš manau, kad Vytauto didžiojo universitetui, pirmiausia dėl to, kad pasirinko teisingą idėją, todėl, kad mus paremė daugelis užsienio lietuvių, todėl, kad universitetas sugebėjo juos atsivesti į savo erdvę. Ir tada, kaip Jonas Mekas sako, visata būrėsi apie šitą idėjų centrą. Ir tik tais reikia nesugadinti, ko mes turėjom. Ir vėl grįžtų prie Jono Meko, tai šilkiniais pirštais liesti ypač švietimo žmogaus sferą, kūrybos sferą ir paskatinti žmonės dirbti kartu ieškoti idėjų. Tai man čia, sakau, Sokratas išlieka didžiuoju gyvenimo mokytoju ir pavyzdžiu, kad reikia diskutuoti, ypač su dabartinė Z karta, kuri nepripažįsta autoriteto, kur yra Google karta ir kurie yra mūsų studentai, jaunimas. Norėčiau, kad ateityje būtų daugiau skatinama įdėti, kadangi aš ateinu į paskaitą, pavyzdžiui, ir mano kolegos pasyviai stebi paskaitą. Jie pasyviai nedalyvauja tose iniciatyvose, kurios galite tobulinti. Ir aš norėčiau, kad Vytauto didžiojo universitetas būtent skatintų tokią aplinką, kurioje būtų iššūkiai, kurioje būtų ta erdvė, kurioje tu gali tobulėti ir save vystyti. Ir kaip asmenybė, ir kaip lyderį, ir kaip intelektualą. In every country I see more and more the schools are getting more international, some are remaining more local. And in Lithuania there is a place to take. There is, whom will get more international? Vilnius University, VMU. I see VMU with many contacts, and it's an opportunity for VMU to move around. And what we decided in Louvain is to build ties with VMU, double degree with VMU. Why? Because, well, it's a way for VMU to get more on the international map, start double degrees, start to attract students and send students all over Europe. It's a long process, but VMU is well placed for this. Norėtųsi, na, nežinau, kažkaip priešintis tam studento statusui, kuris irgi tarsi ateina iš istorijos, bet iš tikrųjų ateina iš istorijos labai iškriptas tam studento statusui arba studento vaizdiniui, kai studentas įsivaizduojamas kaip toks, kuris turi paklusti, ne, ir toks, kuris turi klausyti, įsidėmėti, išmokti ir paskui pakartoti, ne, tai yra čia aišku, tas studento statusas tada yra susijęs ir su dėstytojo statusu, nes apskritai tai pagal universiteto idėją, kada mes ją bežiūrėtumėm, kuriuo laiku, nesvarbu, bet to skirtumo tarp studento ir dėstytojo jo neturėtų būti, ne? Tai yra pereinantis dalykas. Pavyzdžiui, doktorantas yra tarpe studento ir dėstytojo ir taip toliau. Kas yra studentas? Kokios yra tam tikros sąmonės lygio? Ir kokie kriterijai turėtų būti? Būnant studentų, tai yra peržengiant iš gimnazijos ribų į universiteto ribų. Man kartais atrodo, kad daugelis dar liko mokiniais. Arba jie ateidami į universitetą, jie neteina į universitetą, jie ateina pratę savo mokyklą. Nesusiformavę tam tikros sąmonės
tam tikrų sąmonės lygio tinkamą studijuoti. Net žodžius kartais kai kurios naudoja, mokomės, o gal mes studijuojame. Gerai, kaip reikėtų švęsti jubiliejų 30-metį? Tai aš visų pirma susodinčiau bent jau katedrose studentus ir dėstytojus prie vieno stalo, kad jie pagaliau galėtų pasišnekėti ne auditorijoje, ne amfiteatrinė auditorijoje, kurioje dėstytojas toks nutolęs nuo manęs, bet kur jis būtų šalia manęs. Kad universitetas būtų toks, kad pagrindiniai klausimai nebūtų reorganizacija, optimizacija, kiek naujų pastatų statysime, didžiausias savo lėšas statysime į sienas visokias, į apdailą ir pamiršime žmonės. Aš tiesiog norėčiau, kad universitetas vėl grįžtų prie to žmonių bendruomenės. Aš manau, kad universiteto jubiliejų reikėtų švęsti neformaliai ir norėčiau, kad iš tikrųjų universitetas nebūtų vien tik formali institucija, todėl man būtų smagu, jeigu universitetas savo jubiliejų švęstų, pavyzdžiui, kaip prisimindama savo tradiciją dėstytojas ir alus. Tikras studentų sąjūdis prasideda nuo aktyvaus pilietinio dalyvavimo, nuo socialinės diskusijos. Ir nemanau, kad atstovybė turėtų apsiriboti tik tai universiteto vidiniais reikalais. Manau, kad studentai turi būti girdami ir Lietuvos mastu pasisakyti svarbiausiai švietimo klausimais. Ir trūksta drąsos. Pirmiausia, reikia sustoti ir nebėgti. Ir tada galbūt ką nors sugalvosime. Studentams, dėstytojams ir kitiems švietimo bendruomenės nariams. Ačiū uždėmesi.